Labai diena. Hemorojus. Ką būtina žinoti, bet nedrasu paklausti? Santaros klinikos kviečia į nuotolinį pokalbį su abdominalinės chirurgijos gydytoju profesoriumi Tomu Poškumi. Klausimus mūsų medikai galite užduoti šios transliacijos metu. Profesoriau, ar tiesa, kad su hemorojumi susiduria kas antras žmogus ir kodėl? Labą dieną. Iš tiesų, bėda yra gana dažna. Mes turbūt net labai gerų duomenų neturime sergamumo Lietuvoje, o ir pasaulyje nėra tobuli dėl to, kad ne visi susirgę arba pajutę diskomfortą kreipiasi pas gydytojus arba į vaistinės, reiškia, kai kurie žmonės mėgina gydytis patys ir iš tiesų daliai žmonių tai visai neblogai pavyksta, bet iš tiesų tai yra vienas iš dažniausių negalavimų, kuris gali pasireikšti įvairaus amžiaus žmonėms. Problema su hemorojumi turbūt yra tame, kad ne viskas, ne bet kuris diskomfortas, kurį žmogus pajunta išangės srityje, iš tiesų yra hemorojus. Yra kai kurios kitos lygos, kurios sukelia ne mažesnį, kartais net ir didesnį diskomfortą. Ir tai iš tiesų nėra hemorojus ir nėra gydoma taip kaip hemorojus. Jos turi visiškai kitokias gydymo priemonės. Ir dėl to tiems, kuriems simptomai greitai nepraeina, reikėtų vis tik apsilankyti pas gydytoją, kad žinoti tikslią ligos diagnozę ir tada, reiškia, parinkti tinkamą gydymą. O ar įmanoma supainioti būtent hemorojų su, jau užsiminėte apie kitas ligas, bet pavyzdžiui, su žarnyno vėžiu? Iš tiesų įmanoma supainioti. Pagrindinė priežastis, kodėl galima supainioti šias ligas, yra kraujavimas. Nes tiek hemorojui gali būti būdingas kraujavimas, tiek storosios ar tiesiog žarnos vėžiui gali būti būdingas kraujavimas. Ir taip pat dar vienas simptomas, kuris kartais pasireiškia, kai žmogus pradeda jausti išangės srityje įvairius mazgelius, darinėlius, reiškia, tai dauguma tų darinėlių aišku yra nepiktybiniai, tai yra hemorojus ar koks tai pūlinėlis ar panašiai, tačiau dalis tų pakitimų gali vis tik tai būti negerybiniai, o netgi sakyčiau piktybiniai arba vėžys. Tai dėl to atskirti vieną nuo kito irgi specialistui nėra sudėtinga, bet žmogui gali nebūti visiškai paprasta. Tai sutarimas yra toksai, kad jeigu žmogus pastebi kraujo tuštinantis, tai būtų teisinga apsilankyti pas gydytoją. Jeigu atsiranda kažkokie dariniai, kurie labai nepraeina, trukdo, tai irgi būtų priežastis apsilankyti pas specialistą ir jo pažiūrėjimas, reiškia, žmogui suteiks dvasios ramybės, o kartais ir komfortą, reiškia, gyvenimo, nes nusims nemalonų simptomai. O sakykit, profesoriau, kokios yra priežastis hemorojaus atsiradimui? Kas didina susirgimo riziką hemorojumi? Hemorojumi mes apskritai vadiname išangės srities audinių nusileidimą žemyn iš normalios vietos, kur jie yra išangės kanale, nematomi, nečiuopiami, nejaučiami, reiškia, tie audiniai pradeda leisti žemyn ir dėl to jie išbujoja, išveši ir tai yra tų audinių sukelti simptomai, tai yra nusileidimas arba iškritimas, reiškia, kada žmogus po tuštinimosi pastebi kažkokį tai darinį išangės srityje, tai yra kraujo pasirodymas ir taip pat tai yra vadinama perianalinė trombozė, tai yra simptomai susiję su mazgelio tokio, netikėto tokio skausmingo mazgelio atsiradimu išangės srityje. Tai yra trys dalykai – trombozė, kraujavimas ir iškritimas, reiškia, ir aišku po to liekantis įvairūs kiti nemalonų simptomai – perteklinės odos raukšlės įvairios, reiškia, išangės srity, taip pat kartais lieka per toks nemalonų simptomas niežulys, kuris gali tęstis mėnesiais ar metais ir yra gana sunkiai gydomas. Žodžiu, šie dalykai gali būti susijęs su hemorojumi. Ir kadangi hemorojus yra išangės audinių leidimasis žemyn, tai priežastys turbūt būtų dviejų rūšių. Vienos priežastys yra įgimtos, kurias mes turime dėl to, kad jungiamasis audinys kai kurių žmonių yra, turi polinkį
būti silpnesnis ir jisai lengviau leidžiasi, reiškia, turinį, tas išangės pagalbėlės, kurios turėtų būti laikomos vietoje tvirto jungiamojo audinio, jos neišlaikomos ir jos nusileidžia žemyn ir tai yra viena priežastis. O kita priežastis yra, ką mes patys sukūrėme. O sukūrėme mes dažnai tada, kada reikia eiti į tualetą ir tenai reikia labai ilgai sėdėti arba labai stangintis ir tuomet sukuriamas didelis mechaninis lėgis, kurio metu išangės audinys yra spaudžiamas žemyn. Ir kai spaudžiamas žemyn, jeigu tai trunka trumpai, na, minutė, dvi, trys, galbūt nieko, bet jeigu tai trunka 10, 15 ar 20 minučių ir porą kartų per dieną, tai tai gali būti priežastis, kad, na, hemorojų sukelia žmogus savo šiek tiek pats. Reiškia, aišku, nenorėdamas, bet nevalingai, bet kartais tiesiog tai gaunasi. Tai atitinkamai įgimtų priežasčių mes, aišku, kaip sakant, profilaktiką užsimti nelabai galime, o štai apsunkintas tuštinimasis, ilgas sėdėjimas tualete, ilgas stanginimasis, šias priežastis tikrai galima koreguoti, reguliuojant mitybą. Tai yra stengiantis valgyti kuo daugiau vaisių, daržovių, skysčių, padaryti taip, kad nebūtų kieti viduriai, kad nereikėtų labai ilgai vargti, reiškia, kad tą turinį žarnos išspausti laukan. Ir, aišku, riboti laiką, kurį praleidžiam tualete, reiškia, tai turėtų būti iki 3 minučių. Ir mobilaus telefono skaitimas ar laikraščiai ar kiti dalykai, reiškia, neturėtų būti naudojami kaip laiko praleidimo būdas tualete. Tualetas yra skirtas, reiškia, tiem veiksmam, kurie atliekami tualete, o ne pramogoms. Dar teko matyti iliustracijų ir skaityti, kad yra ir tuštinimosi pozos yra siūlomos sveikesnės ir teisingesnės. Šiek tiek apie tai yra kalbama, reiškia, negalėčiau pasakyti, na, tvirtai moksliniais įrodymais pagristų dalykų, kad yra labai didelis skirtumas. Aš manau, kad kas tikrai netiktų, tai yra tikrai netinka ilgas sėdėjimas ir ilgas stanginimasis, tai turbūt tą paprasčiausia yra įgyvendinti ir aš turbūt kiekvieną paskatinčiau, reiškia, tokios profilaktikos imtis, kad, na, tos išangės problemos neatsirastų. Tai jūs užsiminėte, kad yra hemorojaus vienos priežastys yra įgimtos. Ar tai reiškia, kad hemorojus gali būti ir paveldimas? Taip, šiek tiek hemorojus gali būti paveldimas. Aišku, mes iš tiesų vėlgi nežinome tiksliai. Yra duomenų bylojančių apie kai kuriuos genus, kuriuos turinti žmonės turi didesnę riziką sirgti hemorojumi. Reiškia, tačiau labai svarbu nepamiršti ir tai, kad mes ne tik tai paveldime iš savo tėvų genus, bet mes iš jų išmokstame labai anksti savo mitybos, savo tuštinimosi įpročių, reiškia, ir dėl to ta šeimininė aplinka, jinai gali būti atrodyti, kad, na, mano mama ir tėtis sirgo ir dėl to aš turiu tą bėdą, turbūt aš ją paveldėjau, bet gali būti, kad mama ir tėtis turėjo bėdą dėl to, kad, reiškia, turėjo įpročius, kuriuos aš perėmiau ir lygiai tą pačią problemą turiu. Tai dėl to skatinimas yra, reiškia, na, nežiūrėti tai kaip neišvengiamą dalyką, o daugiau žiūrėti į tai, kad mes kiekvienas turėtume, na, tam tikrą profilaktiką, reiškia, kad nebūkim ilgai tualete, nesistanginkim be reikalo, valgykim vaisius daržovės, stengiamės, kad nekėtėtų vidurai ir bus iš karto, reiškia, geresnis, na, mažesnė rizika turėti šias bėdas. Ir tada medikai neturės darbo. Oi, tai medikam darbo užtenka, reiškia, ir užteks ilgai, tai aš tikrai labai džiaugčiausi, jeigu besikreipiančių dėl šių problemų žmonių būtų mažiau. Niekas antras. Niekas antras, taip. O trupučiuką gal galit papasakoti, kaip vyksta diagnostika? Užsiminėte apie tai, kad jeigu žmogus pajunta arba pamato kraujavimą iš angės srityje, kad kreiptųsi į gydytoją. Tai kaip ta diagnostika, nuo ko prasideda? Kokie pirmieji žingsniai pacientui, žmogui pajutus? Aišku, teisingiausias veiksmas yra kreiptis pas šeimos gydytoją. Šeimos gydytojai mūsų yra labai aukštos kompetencijos ir jie gali atskirti išangės ligas pagal simptomus ir dažniausiai teisingai paskiria tinkamą gydymą. Kaip minėjau, pagrindinė problema, reiškia, atskiriant tai suprasti, kad ne visi, kuriems yra išangės diskomfortas, ne visa tai yra hemorojus. Mes turim tokias ligas kaip išangės įplėša,
fistulės, polipai, išangės niežulys, karpos ir įvairūs kiti dalykai, kurie gali atrodyti, na, gali sukelti diskomfortą išangės srityje, bet kiekvienas iš jų yra visiškai skirtingai gydomas. Tai labai svarbi užduotis tos diagnostikos yra atskirti vieną ligą nuo kitos. Netgi buvo toks įdomus vokiečių tyrimas, reiškia, kuriame, na, žmonėm buvo paklausta, kas galvojate, kad bus hemorojus, reiškia, visi kreipiasi pas proktologą konsultacijos ir klausė, kuri dalis galvoja, tai du trečdaliai galvoja, kad hemorojus, trečdaliai, kad ne hemorojus. Tai tiem, kuriem hemorojus, iš tikrųjų hemorojus buvo 18%, tiem, kuriem galvoja, kad ne hemorojus, 13%. Taigi, žmogus blogai nusistato savo išangės lygą ir va čia to specialisto vaidmo yra labai svarbus. O ištyrimas, reiškia, nėra labai sudėtingas. Pacientą reikėtų, na, žinoma, apklausti, pasižiūrėti, reiškia, jo bendrą būklę įvertinti galimus rizikos veiksnius, bet taip pat ir apžiūrėti išangės sritį, reiškia, tai tiesiog apžiūrima išangės sritis. Jeigu patenkama jau pas specialistą koloproktologą, tai paprastai atliekama ir anoskopija, tai yra apžiūrėjama specialiu vamzdeliu, kuomet apžiūrima, na, išangės sritis šiek tiek giliau įvertinami pakitimai. Ne visais atvejais, aišku, tai galima daryti, kada pacientui labai skauda, tai toks tyrimas galbūt ir nėra tinkamas, reiškia, bet vėlgi specialistai geba atskirti, reiškia, vienus dalykus nuo kitų. Ir paprastai jau po apžiūros, po ištyrimo ir po, sakykime, anoskopijos mes galim turbūt apie 90% atsakyti, reiškia, kokia vis tik tai liga ir koks gydymas būtų geriausias, koks gydymas galėtų duoti geriausią efektą pacientui. Jau apie gydymą užsiminėte ir turėjome tokį klausimą, ar būtina tikrai, jeigu pajauti pirmuosius arba tokius būdingus hemorojui simptomus, ar būtina tikrai iš karto kreiptis į gydytoją, gal galima liaudiškomis priemonėmis padėti sau tepaliukais ir visokiais gėrimais? Žinot, aš kažkada netgi reiškia ieškojau internete specialiai informacijos apie liaudiškas hemorojus gydymo priemonės. Labai įdomių teko rasti. Na, zuikio taukai, tai čia yra mažiausiai originalus, reiškia, gydymo metodas, bet taip pat teko girdėti apie deginamus kaulus virš kibiro, virš kurio reiktų sėdėti, na ir panašius dalykus. Tai tokie, šiaip liaudiškos priemonės, mano galva, dabar yra turbūt truputį sudėtingesnės negu priemonės, kurias mes galime rasti iš savo šeimos gydytojo arba iš vaistininko. Manau, kad ką aš be pasakyčiau, kad mes turim kreiptis pas šeimos gydytoją, reiškia, didžioji dalis žmonių vis tik nueis į vaistinę ir ten tikrai yra neblogų vaistų, kurie didžiai daliai žmonių simptomus galėtų sumažinti, reiškia, ir vaistininkai vėlgi yra labai kompetentingi ir jie gali atskirti tuos, kuriems reikėtų kreiptis pas gydytoją ir tuos, kurie galėtų mėginti gydytis vaistais. Tai mano siūlymas galbūt su liaudiškomis priemonėmis nevertėtų prasidėti, reiškia, paprasčiausia turbūt liaudiška priemonė yra higiena, tai yra apsiplauti ir kiekvieną kartą po tuštinimosi geriausia šiltų vandenių, nes jisai mažina išangės raumenų spazmą ir šiek tiek sumažina skausmą. Ir, reiškia, paklausti, reiškia, gydytojo ar vaistininko, reiškia, kokia galėtų būti priemonė. Jeigu vaistininko arba nusipirkta priemonė arba tas paprastas gydymas neduoda, nepalengvina savijautos, tai nereiktų ilgai laukti, reiktų kreiptis pas specialistą tam, kad pasižiūrėti, reiškia, kokia vis tik tai diagnozė ir kaip teisingai gydyti. Gerai, o tada iš karto vis tiek eikime į gydymo pusę. O be operacijos, ar kiekvieną kartą susirgus ar turint hemorojų, būtina operacija gali būti? Ne, aš sakyčiau, kad didžiai daliai žmonių, turbūt kokiam 5/6 sergančiųjų tikrai nereikia operacijos, galbūt net daugiau, reiškia, kai kurie simptomai yra savaime apsiribojantis, kažkai kokia nors išangės srities perianalinė trombozė, kada pasidaro krešulėlis išangės srityje, tai yra simptomai trunka maždaug savaitę, jie daugumai praeina savaime ir retai kartojasi arba kartojasi už ilgo laiko, tai tikrai vien tokio simptomo atsiradimas nereikštų, kad reikia apskritai kažkokio tai intervencinio gydymo. Ir
ir dauguma vis tik tai atvejų, reiškia, yra na, savaime apsiribojantis, lengvai praeinantis ir pacientams netrukdantis. Apskritai, ką turime suprasti, kad hemorojus nėra mirštama liga, reiškia, jisai daugumoje atvejų jisai gali pabloginti savijautą, gali pabloginti gyvenimo kokybę, bet nepablogins gyvenimo trukmės, nesutrumpins. Tai mums labai svarbu, kad gydymas mūsų, reiškia, nebūtų pavojingesnis už ligą. Tai yra, kad mes nepradėtume gydyti operacijomis tų pacientų, kurių nereikia operuoti, reiškia. Bet, aišku, yra situacijų, kuomet mūsų gydymas galėtų būti intervencinis ir jisai, reiškia, ypatingai vyraujant hemorojaus mazgų iškritimui, jeigu tai sukelia simptomus, kada yra audinių perteklius, tai tabletės, žvakutės ir visi vietiškai vartojamos priemonės, jos dažniausiai simptomų nesumažins ir tuomet reikia vartoti jau kažkokias tai intervencinės priemonės. O jų vėlgi yra visa eilė. Mes turim perrišimą guminiais žiedais, mes turim įvairius naujus hemorojaus operacijos metodus, turim lazerinę hemorojaus operaciją, turim įprastą hemorojaus operaciją, tai yra įvairios intervencinės procedūros, kurios gali būti naudojamos daliai pacientų, kuriems, tiek chirurgas, tiek pacientas kartu susitarė, kaip sakant, susidėlioja tokį planą, iš kurio tikisi geriausio efekto ir greičiausio efekto ir ilgiausiai trunkančio efekto. Profesoriau, jūs pasakėte tokią viltingą frazę. Hemorojus nėra mirtina liga. Taip. Bet o tikrai nėra jokių grėsmių negydant jo? Iš tiesų, labai svarbu, jeigu mes tikrai žinome, kad pacientas serga tik hemorojumi, tai beveik visais atvejais tai nesukelia, reiškia, negali sukelti paciento mirties, reiškia, arba kažkokios tai didelės ligos, išskyrus vieną situaciją, kada žmogus kraujuoja ir kraujuoja stipriai, tai yra, kada atsiranda maža kraujystė. Jeigu dėl hemorojaus atsiranda maža kraujystė, kalbėti apie vien konservatyvų gydymą dažniausiai jau nebeišeina, nes tuomet, reiškia, netenkama kraujo ir kol mes kraujavimo nesustabdysime, tol pacientas sirgs ir iš tiesų, jeigu pakankamai ilgai, reiškia, kraujuos ir nesikreips, tai gali kilti ir pavojus jo gyvybei. Bet, kaip sakiau, pagrindinė sąlyga šitame pasakyme, kad reiškia, kad hemorojus nekelia mirtino pavojaus, yra tada, kada mes tikrai žinome, kad tai hemorojus, kad žinome, kad tai nėra storosios žarnos vėžys. Mūsuose, ką tai reiškia praktiškai, jeigu žmogus yra 40 metų ir daugiau ir jisai kraujuoja, tai mes kol nepadarėme kolonoskopijos, kol neįsitikinome, kad nėra kito kraujavimo šaltinio, tai reiškia, tai mes nežinome, kad tai yra įkraujamas iš hemorojaus. Taigi tai labai svarbus toksai momentas, kad šiaip, kada mes turime ištirtą pacientą, patikrintą storąją žarną, žinome, kad kraujuoja ne iš vėžio ar polipo, reiškia, tada mes galime užsimti įvairiais hemorojaus gydymo metodais. Kol mes nežinome šių dalykų, tai pasakyti, kad tai yra hemorojus, mes negalime. Reiškia, tai už tai yra tam tikras, jūsų klausimas yra teisingas ta prasme, kad mes turime žinoti, kad nėra kitos onkologinės patologijos. O ar hemorojai būdinga kokia nors lytis, kaip sako, vyrai dažniau serga ar moteris? Tiek vyram, tiek moterim pasitaiko dažnai šita problema, šiek tiek dėl skirtingų priežasčių, bet moterims labai specifiškai ši bėda pasireiškia nėštumo metu. Ir mes su kolegėmis, reiškia, tyrėme hemorojaus paplitimą nėščiosioms ir Lietuvoje 43% nėščiųjų nutinka vienokios ar kitokios išangės problemos, kurių dažniausiai yra hemorojus. Taigi tai 43% yra beveik viena iš dviejų, reiškia. Tai tikrai yra dažna problema ir trukdanti, reiškia, nėščiosioms problema ir neretai ta problema po gimdymo išlieka, simptomai lieka. Dėl to reikėtų, kaip sakyti, irgi imtis tam tikros profilaktikos, tai yra tie patys ta pati mityba, tas pats tuštinimosi režimas, vengti vidurių užkietėjimo ir vėlgi, jeigu yra bėdos, nereiktų dėlsti, reiktų kreiptis laiku pas specialistus ir tuomet galbūt tie simptomai netaptų lėtiniai. O ar hemorojus turi amžių?
Kokiam amžiui būdingiausia sirgti? Manau, kad simptomus hemorojaus turi įvairiaus amžiaus žmonės, bet jeigu paimsime lygų procentą, tai hemorojaus jaunų žmonių tarpe yra dažna lyga. Nes šiaip jauni žmonės yra daugiau linkę būti sveiki, tai vienas iš dalykų, dėl ko jauniems žmonėms tenka kreiptis pas gydytojus, yra hemorojus. Vyresniems žmonėms yra įvairių kitų bėdų greta hemorojus ir neretai tos bėdos yra netgi sudėtingesnės, tai hemorojus tarsi nueina į antrą planą. Bet manau, kad bendrai paėmus ir jauniems, ir seniems būna, reiškia, bet jaunus pacientus dažniau tenka konsultuoti dėl to, kad na, tai jų pirmosios sveikatos bėdos arba netai, iš tiesų netai prie tai pasitaiko, reiškia, jauniems. O jau ir į pabaigą keliaujame. Maistas ir fizinis aktyvumas. Jau jūs užsiminėte, kad patartumėte galbūt daugiau skysčių vartoti, o kokio maisto vengti tam, kad neišprovokuotume hemorojaus. Ir vėlgi fizinis aktyvumas. Gal aš per daug sportuosiu ir iškris man tie mazgeliai, arba priešingai. Fizinis aktyvumas, reiškia, kartais gali būti, na, va, tos vadinamos trombozės išangės ryties, kada atsiranda skausmingas mazgelis išangės rytyje, gali būti, na, kada intensyvus fizinis krūvis neretai susijęs su kokia pirtimi, reiškia, neretai dar susijęs su kokia nors švente, reiškia, kur vartojama truputį alkoholio, reiškia, tai va tokia kombinacija yra labai dažna. Žinoma, kada tenka konsultuoti pacientus po šitokių įvykių. Bet šiaip, na, ne, kaip čia pasakyti, fizinis aktyvumas, kada nėra pripuolamas, o yra toksai nuolatinis, jis yra sveika, reiškia, nes tai skatina žarnyno judėjimą, reiškia, ir bendrai sveikata žmogaus yra geresnė. O iš maisto, tai kuo daugiau vaisių, daržovių reikėtų valgyti, o pasakyti, ko nevalgyti, visada sudėtinga, bet aišku, reikėtų vengti to maisto, kuris kietina vidurius. Tai paprastai įvairūs miltiniai dalykai, sūriai, jie daugiau linkia kietinti vidurius ir tokių dalykų reikėtų vengti. Tai aišku, pasakyti, kad negalima ar griežtai negalima, tikrai tai šiuo atveju netinka, bet bendra tendencija yra tokia, valgykime tai, kas na, neskatintų vidurių užkietėjimų. Labai ačiū, profesoriau, už jūsų tokį išsamų ir pakankamai aišku pasidalinimą apie hemorojų, nepatogią tarsi ligą. Gal pabaigai jūs galėtumėt pasakyti, ką daryti žmonėm, kad nebijotų ateiti, pasikonsultuoti pas jūs, nes kalbant su jumis atrodo tikrai, ko čia bijot? Kodėl žmonės taip bijo? Nu, žinot, žmonės, manau, labiausiai bijo nemalonios apžiūros, reiškia, bet aš manau, kad dauguma žmonių, kurie, reiškia, tiek šeimos gydytojai, kurie žiūri savo pacientus, jie jos tiesiog asmeniškai pažįsta, reiškia, tai neturėtų būti didelė problema, o specialistai, pas kuriuos siunčia proktologai, jie tikrai yra kompetentingi ir gali, na, ir moka bendrauti, ir moka apžiūrėti tos pacientus, ir tikrai, na, didelių problemų, reiškia, šitoje vietoje neturėtų kilti. Ir dažniausiai būna taip, kad ateina pacientai, sako, aš labai labai bijau, reiškia, ir po to išeina, nu, tai ko aš čia bijojau, reiškia. Tai tikrai bijoti nereikėtų, jeigu baimė yra pagrindinis dalykas, kuris, na, skatina neiti, tai pagalvokim, ko mes bijom labiau. Ar mes bijom to, kad po konsultacijos išeisim žinodami, kas yra ir esam ir būsime sveiki, ar mes geriau bijokime to, kad mes nenuėję į konsultaciją, galbūt nenustatysime rimtos ligos, kurias negalėsim pagydyti. Tai tikrai bijoti konsultacijos nereikia, ten nieko baisaus nėra, reiškia, ir geriau žinoti, kas yra ir greičiau pasveikti. Va, labai gera gaida ir galime pabaigti šiandien dienos transliaciją. Dėkojame Santaros klinikų gydytojai abdominalinės chirurgijos arba pilvo chirurgijos profesoriai Tomui Poškui. Ir taip pat primename, kad šį bei kitų transliacijų įrašus rasite Santaros klinikų YouTube kanale ir Facebook profilyje. Būkime sveiki ir iki kitų kartų.